šeštadienis. Žaidžiu karai per televiziją, aš susikasęs Lego prieš televizorių, ant kilimo. Taip iš esmės prasidėdavo visa mano vaikystė, kol savaitgalį rodydavo žaidžių karus. Dažniausiai rudenį būdavo. Tačiau po to vėliau buvo kompiuterinio žaidimo metas, knygų metas, o dabar aš jau vėl čia. 4 metus projektuoju 3D. Taip panašu kaip Lego. Žinoma, buvo visokių projektų, kadangi 4 metai pakankamai ilgas laiko tarpas. Tačiau daugumą iš jų nebaigiau. Radio bangomis valdomas bagis, namo projektas. Tai tik žaidimai. Tačiau prieš 1,5 metų, galbūt prieš 2 metus, dalyvaudamas vienam konkurse sužinojau apie tokią naują technologiją, man dar anksčiau visiškai negirdėta, tai buvo 3D spausdinimas. Po 1,5 metų pradėjau dirbti su tuo. Dabar nuo širdžiai galiu sakyti, tai yra ilgiausiai mano vykdomas projektas, ilgiausiai ir su daugiausia minusų, su daugiausia trūkumų, su daugiausia tų duobių, kai atsisėdi, meti viską ir tu nieko nebenori, nes pavargai atsibodo. Tačiau, kai 3 valandą nakties baigi projektuoti, SD atminties kortelę nuneši iki spausintuvo keli mygtuko paspaudimai ir ramiai gali eiti miegoti. Nežinai, kad ryte, tai ką tu suprojektavai, galėsi pačiupinėti. Dabar vis, iš tikrųjų, dabar nėra projekto, kurio nebaigčiau. Tai išmokė. Kita vertus, labai pasijauti fainas ir kietas inžinierius, kai gali pačiupinėti tai, ką tu prieš tai padarai. 3D. Dabar nuolatos visi kalba apie tai. Ir visi kalbantys apie tai yra visiškai teisūs. Kadangi mes pereinam į visiškai naują erą, kur daugiau turinio bus sukurta nebe 2D, nebe ant lapo, kurį aš laikau čia, o 3D. Tai yra 3 dimensijose, kurį galima bus pačiupinėti, pajusti jo formas ir panašiai. Na, galbūt 4 dimensija laikas, tačiau dabar ne apie tai. Žinoma, ateis laikas, kai mūsų vaikai greičiausiai modeliuos 3D greičiau, negu išmoks bėgioti. Tai šiek tiek gazina, tačiau šiek tiek ir, nežinau, galbūt smagu. Iš esmės, netgi šis laikas, tai yra, tarkime, jeigu jūs šiandieną vakare prisėsite prie kompiuterio ir sekmadienį, galima sakyti, nuo jo nulipsite, bet visą laiką mokysitės projektuoti, jūs pirmadienį galėsite į darbus, mokyklas, universitetus ateiti visiškai nauji žmonės. Jūs būsite paragavę inžinieriaus, dizainerio duonos, dėl kad internetas šiais laikais mums teikia didžiulės galimybės tobulėti. Ir būtent mažais žingsneliais periname prie 3D spausdinimo. Štai, pavyzdžiui, nesiniai projektavau durų rankeną. Paprastas dalykas, tačiau buvo tam tikri niuansai, kuriuos man reikėjo išspręsti. Peržvelgiau 20-30 į dabar esančių moderniausių, labiausiai geriausiai vertintų rankinų ir aš tai padariau. Po valandos ar po kelių aš jau galiu ją pačiupinėti, pažiūrėti, ar viskas gerai su dizainu ir panašiai. Ateis laikas, kai mes galbūt tai galėsime padaryti po 15 minučių, po 2 minučių, galbūt paspausime spausdinti ir taip pat kaip šitas lapas atsispausina per 30 sekundžių galbūt gausime. Taigi, kuo tas 3D spausdinimas yra toks ypatingas? Žinoma, tai yra jau kokia, galbūt 30, galbūt šiek tiek daugiau metų gyvuojanti technologija. Ir jinai labai panaši, nežinau, kiek iš jūsų esate susidūrę, su 3D frezavimu. Iš esmės, ko reikia? Reikia turėti žaliavą ir detalę. Tačiau skirtingai nuo bet kurios kitos esančios technologijos, egzistuojančios technologijos dabar, mums užtenka žaliavos turėti tik tai tiek, kiek mums jos reikia. Tarkime, frezuojant, mums reikia aliuminio kubo ir brėžinių. Čia mums reikia medžiagos, iš kurios spausiname, tiksliai tiek, kiek mums reikia tai detaliai. Tai labai padeda sutaupyti. Kur sandėliavimo išlaidos, pervažimo išlaidos. Galų gale, jokios medžiagos mes neišmetame. Tai yra labai naudinga šiais laikais, kai bet koks švaistimas yra didžiulis nusikaltimas. Ir to vertė vis dar auga. Prieš kelis mėnesius mačiau TED pranešimą. Mergina pasakoja apie tai,
jog panaudojus tam tikrus algoritmus, mes bet kurią detalę, kaip pavyzdžiui spausdina, mes bet kurią detalę galime subalansuoti. Ir iš esmės, kad ir netgi šitą mikrofoną galėtume pastatyti kaip nors išstrižai. Todėl, kad 3D spausdinant galime žaisti su vidaus užpildymu, su porėtumu, su tūriu, su svoriu. Tai yra technologija, kuri mums leidžia bet kaip modifikuoti detalės ir vis dar gauti tą patį rezultatą. Tai galbūt kur kas geresnį, pigiau. Privalau paminėti dar vieną dalyką, kuris net ir 3D spausdinimu užsiemančiam žmonėms atrodo pakankamai naujas. Tai yra multimedžiagų spausdinimas. Kaip matote video, ten spausdina iš vieno plastiko. Iš tikrųjų, šitą spausdinau vakar vakare. Tačiau galėčiau lažintis, kad netgi šią akimirką, šią minutę, kažkur pasaulyje dirba komanda prie 3D spausdinimo, kur šioje detalėje būtų sujungtos metalas, plasmasė, guma, galbūt net gyvos ląstelės. Taip, jau yra įspausdinama iš gyvųjų ląstelių. Įmanoma atspausdinti ausį, ateis laikas, kai atspausdinsime širdį. Tai ši technologija turi tiek daug potencialo. Ir tiesą sakant, kol kas mažai žmonių apie ją žino. Tad, žinoma, aš noriu su jumis tai pasidalinti. Nedėlė istorija. Tai yra mašinėlė. Mes ją padarėme per Kalėdų atostogas. 3 paros, 3 žmonės. Tai tikrai nebūtų įmanoma buvę be 3D spausdintuvo. Kodėl? Dėl, kad tuo metu nedirbo jokios parduotuvės, mes viską naudojame tai, ką galėjome gauti namuose. Iš esmės teko bėgioti pirmyn atgal, projektuoji, atspausdini. Ir visas 3 paras dirbome nuolatos beveik nemiegodami. Tačiau koks rezultatas? Įsivaizduokite, 3 paros, 1 spausdintuvas ir 3 žmonės. Kas būtų, jeigu tą patį darytų 20 žmonių su 5 spausdintuvais ir turėtų mėnesį 2, galbūt dabar galima būtų atskristi lėktuvų visiškai atspausdintų, su visiškai pilnai funkcionuojančiu. Technologijos galimybės yra beribės. Visgi, ar ta frazė Factory on Desktop yra teisinga? Žinoma, galime spausdintuvų, yra šiuo metu daugybė spausdintuvų. Pigiausius galima nusipirkti už 3, 4, 5 galbūt $100. Jie pilnai spausdins, pakankamai normalia kokybė. Tačiau didėjų broliai, tai yra tie, kurie spausdina tikrai įspūdingą kokybę, įspūdingais greičiais, na, jie pakankamai brangus. Mes abejoju ir mes visi susidėję savo kišenpinigius, sugebėtume jį įsigyti. Taigi, vienas iš tų minusų, ką aš dabar miniu, yra kaina. Kadangi tai yra visiškai nauja technologija, ji kainuoja daug. Kita vertus, medžiagos, nors, kaip ir minėjau, tai yra kur kas pigesnis gaminimas, tarkim, visiškai unikalių daiktų, medžiagos nėra labai pigios. Pavyzdžiui, spausdinant iš metalo, mums reikia, kad gauti miltelius, iš kurių yra spausdinama. Mums reikia išsilydžiusi metalą įpurkšti į labai labai šaltą aplinką. Tokiu būdu jie susikristalizuoja į labai mažus lašelius. Jau vien tai kalbant, jau tampa aišku, kad energijos sąnaudos yra milžiniškos. Galbūt medžiagos atpiks, galbūt ateis naujas laikas, kai būtent kažkuris iš jūsų sukurs kažką tokio, kas visą tai dar atpigins, tai padarys prieinamą beveik kiekvienam. Kitas dalykas. 3D spausdinimas kol kas turi labai didelį ligą, tai yra kokybė. Ši technologija dar kol kas negali lyginti su mūsų įprastinėmis technologijomis. Tai yra kaip liejimu ar, na, nežinau, bet kuria technologija, kuria dabar gaminama. Tačiau vėlgi, mes tobulėjame labai greitai. 3D spausdinimas tobulėja nežmoniškais greičiais. Kodėl? Dėl, kad yra labai daug kur tobulėti. Tai pavyzdžiui, aš asmeniškai praleidžiu
savaitę, dvi nepaskaitęs naujienų, aš esu labai daug atsilikęs. Tam tritas spausdime. Dėl kad technologija yra antiek nauja, antiek neišdirbta, kad ji tobulėja eksponentiškai. Kita vertus, kadangi tai yra, nu, kaip jau nežinau, kiek kartų, kokius 10 kartų minėjau, kad tai yra nauja technologija, ji nėra išdirbta. Tai yra, nėra padaryti kažkokie tyrimai, sveikatos, apsaugos ir panašiai. Pavyzdžiui, aš žinau tik tai vienintelę kompaniją, berods jinai yra iš Suomijos, kuris pardavinėja spausdintuvus, pritaikytus jums, man, tai yra masėms, kurie turi oro filtrus. Visgi karštas įslydęs plastikas, mes visi žinome, kad arba dauguma žinome, nes vaikystį lydėme, jis neįtins, kad neįkvepia. O neįtins, kad neįkvepia, kodėl? Dėl, kad išleidžia monomerus, taip pat dujas, kurie visi kartu sudėjus yra labai potencialūs kancerogenai. Tai nėra gerai. Tačiau ateis laikas, ir tas ateis laikas labai greitai, kai bus kažkokie reguliavimai viso to ir mes turėsime geresnį, saugesnį produktą. Kita vertus, žmonės, startupai, na ir bet kuris iš jūsų, mūsų, ar apskritai, bet kuris žmogus, kuris užsiema tritas spausdinimu, labai pakelia kartelę. Kiekvienas žmogus yra labai vertingas, dėl kad yra daugybė socialinių grupių, formai, taip pat kaip ir jaunos įmonės, bet kas. Tai yra bendruomenė, kuri vieni kitiems labai labai glaudžiai padeda. Ir iš esmės vienas žmogus gali padaryti labai labai daug. Aš asmeniškai žinau kelias įmonės, kurios prasidėjo nuo vieno žmogaus, kuris sugalvojo visiškai nerealią idėją, kuri atrodė neįgyvendinama. Štai, dabar jos naujos įmonės, didelės įmonės, kurios gamina daugybės spausdintuvų, kurios padeda žmonėms. Nes tritas spausdinimas tai nėra tik apie tai, jog mes galime atspausdinti detalę. Tai yra apie tai, kad tu gali sukurti. Apie tai, kad limitų nėra. Kita vertus, būtina paminėti tai, kad viena iš svarbiausių tritas spausdinimo savybių yra tai, kad sudėtingumas tapo pigus. Tritas spausdintuvų yra visiškai vienodai. Ar atspausdinti kubą, ar man rodyti anksčiau į mašinėlę. Ateis laikas, kai tokią mašinėlę galėsim atspausdinti per kelias minutės visą, veikiančią, judančią. Tai yra įmanoma. Tai jau dabar yra įmanoma, tačiau kol kas tik laboratorijose. Apibendrinant, galiu pasakyti tik tiek. Tai yra labiausiai žavinti, daugiausiai potencialo turinti technologiją per nežinau kiek laiko. Medicina, pramonė, galų gale žaislai. Nebijokite domėtis, nebijokite kurti ir būtinai susitikime. Tritas spausdinime, na ir šiaip, jeigu turėsite klausimų. Taigi, ačiū.